Mes irgi kaip ir visos komandos apsimetam, kad darom susirinkimas, susirinkam visas komandas tą patį daro. Gerai, pirmas tai mūsų tikslas susirinkimo įsirink kapitoną ir mes jį jau išrinkom. Nebedarysim balsavimų, nieko nedarysim. Tai šiais metais duodam kapitono raištį Gantui. Gantas yra anais metais dalyvavo, šiais metais dalyvavo jau skaito senbuvis. Taip, kad gerbkit, mylėkit, klausykit, visas pastabas sugerkit, teisingos ar neteisingos. Kaip kapitonas tai irgi turi būti antras po trenerio. Taip, ne taip, kad nieko tylu, ramu, rūbiniai tavo darbas, visi reikalai viešbutį, tavo darbas, jeigu kažkur kažkas, jau yra kapitonas Gantas. Ne? Mes šitai vietai mes esam visi vienoje vietoje, visi esame vienoje valtyje. Ir jeigu mes šnekam kaip treneriai, jūs nežiūrėkite mums kaip į kažkokius ten. Jūs priimkite save kaip mums vienodus ir mes turim šnekėti ir turi būti vienas bendras tikslas. Vienas bendras tikslas tai yra išeiti į aikštelę, nugalėti varžovą ir visi laimingi ir patenkinti. Einam tada į salę, biškutį pasižiūrėsim. Viskas, Gantai, tu jau reguliuoji viską. Vyresnio klubo, aš Vilniaus Rytą, aš nemačiau, ir kol aš gyvas, lendu žvedimas, komanda reiškia man daugiau. Mažiau kalbų, daugiau darbų, ne? Su Liutauru keletą minučių, einam derinius, matom, kad viskas gerai, viskas priklauso nuo jūsų. Kiek kokybiškai atliksit ir techniškai derinius, keičiam derinius ir pasižiūrim, biškutį prasibėgam, iš derinių pasižaidžiam, tokį padarom žaidimą ir jeigu bus dar laiko, turim surasti laiko, dar biškutį prieš aikštę pasižiūrėti ir viskas. Gerai? Davai. Vilniaus! Rytas! Turėjom prieš čempionatą pasilikti vieną savaitę treniruotėms, kad susipažintumėm su žaidėjais, kurių dar nebuvau, kaip sakyti, nesitreniravo pas mane, tik aš juos žinojau. Bet dėl moksleivių lygos, dėl regiono nepavyko mums padaryti treniruočių. Toks nerimas iš karto buvo, bet, sakykime, pagelbėjo asistentai, pasidarėm vieną lengvą treniruotę prieš važiuodami tam, kad tik parodyti kažkokius derinius, kuriuos buvom suplanavę. Trumpai bandėm pereiti tiesiog, ką norėsim žaisti, kokios maždaug taktikos, ten truputėlį daugiau tik tai puolimą paėmė. Deriniai buvo naudojami beveik tie patys, kur visi žaidėjai žinojo, tiesiog tie, kurie jau buvo pasijungę, tai jiems reikėjo juos, galim pasakyti, pristatyti. Kas, sakyčiau, per vieną treniruotę gan pavyko, koncentruotai visi žvelgė tą valandą laiko, tai pavyko paaiškinti. Klausėsi chebra labai tvarkingai, labai gerai ir pasiėmė visą reikalingą informaciją. Pirmoji treniruotė pasimatė iš tikrųjų pagrindinis dalykas, ko visą laiką reikia tokiam turnyram, kurie, sakykime, blitz, yra greiti, tu vieną dieną žaidi, kitą dieną jau turi naują varžovą. Tai tas noras, energija, kurią žaidėjai atsineša su savim ir, kaip sakau, tas žodis noriu, jis nėra pasakomas. Žodį noriu, tu turi parodyti, kaip tu nori, nepasakyti, kad tu nori. Tai tą mes iškart pamatėm ir taip, kadangi Andriaus nebuvo pirmoji treniruotė su Laurinu, taip viens kitam mirktelėjom, sakom, kažkas bus gera. Tai vis tiek dauguma žaidėjų gal ir nesu žaidęs kartu. Visus pažinau daugmaž, kokie yra žmonės. Gal ne tiek daug žinau, kokie jie yra kaip krepšininkai, bet per pirmą treniruotę pasimatė, kad bus labai stipri komanda ir kas svarbiausia, visi buvo labai emociškai nusiteikę ir matės, kad toli eisi. Oro uoste pirmi įspūdžiai buvo tai, matęs, kad komanda nusiteikus buvo visi tokie motyvuoti, važiavo užsidegę. Tai, manau, tikrai gerai pasimatė tas iš pat pradžių, kad visi taip gerai komunikuojam,
visi ten juokeliai, visi ten viskas, tai manau tikrai ta komanda greit susibūrė, tai tikrai gerai ten viskas. Tai jau kelionės pradžioje jautėsi pažįstamų draugų trūkumas komandoje, nes daug žmonių nepažinojau. Pradžioje tikrai buvo sunku pristaikyti, tačiau atvykę į Debreceną tikrai visi kaip komanda sustiprėjome, pradėjome draugauti, bendrauti ir tikrai sulipome tokią solidžią komandą. Good evening, ladies and gentlemen. This is our game day 1 of Youth Basketball Champions League. Team Debrecen is the team that will face Vilnius Rytas. Taip pat turnyras tikrai gana chaotiškas ir ekstremalus. Ir rungtynės kasdieną paeiliui. Ir įvykus traumai tų pačių rungtynių metu ar tos pačios treniruotės metu nėra laiko labai galvoti apie poilsį, apie tą tikrąjį traumos reabilitacijos laikotarpį. Reikia visą laiką galvoti čia ir dabar būti pasiruošus, kad greičiau galėtų žaidėjas grįžti į aikštelę. Ir tikriausia pati nemaloniausia pačio turnyro dalis, Grantas, ėjimo metu jau pirmadienio vakarinėje treniruotėje patyrė čiurnos traumą. Kur tu, Grantai, nu, eikš Grantai. Keičiam Džiugai, pakeis dar vieną. Tai dauguma žaidėjų į turnyrą atvažiavo sveiki, neturėdami traumų. Turėjome tik tai 3 žaidėjus su mikrotraumomis. Tai Džiugas ir Gabrielius dar Lietuvoje rungtynių metu buvo patyrę čiurnos traumos, o mūsų jauniausias žaidėjas atvažiavo su mikronugaros traumomis. Ir sekančią dieną, kuomet jau mes turėjome pirmasias mūsų rungtynes, prieš tai jau man minėtam Džiugui atsinaujino čiurnos traumą. Taip pat lygiai tą pačią pirmųjų rungtynių dieną man tai buvo blauzdos raumens patempimas. Tai visiems 3 žaidėjams iš karto sekančią dieną buvo taikyta reabilitacija. Stengiausi tiek skausmą mažinti, skausmo kontrolę valdyti šiek tiek. Buvo į darbą prijungta elektros stimuliacija, masažai, prevenciniai pratimai. Žinoma, neapsiėmė ir be vaistų, kad pats atsistatymas ir grįžimas į aikštelę būtų žymiai greitesnis. Welcome, ladies and gentlemen, it's Prometheas Patras versus Rytas Vilnius, a Greek team against a Lithuanian team.
taikėm vieną gynybą, jinai visai gerai sekės, bet varžovai gerai susimetė tritaškius. Visus metimus, tai pakeitėm gynybą antroji pusėj. Varžovų lyderis, kuris mums tritaškius lyja vieną po kito, iš vis nesusimetė taškų. Gerai gynėmės, gerai greit bėgom, greitą puolimą, gerai metimus susimetėm, geras pozicijas visi užsiėmė buvo ir komandiškai labai žaidėm. Geros emocijos buvo, gerai matėm viens kitą, kamuolys labai gražiai vaikščiojo, visi užsiėmė savo pozicijas, ten pakirtimai, visi spacingas, labai gerai visi suvaikščiojo ir manau tiesiog išvarginom mes ir viskas. Prie jų reikia stovėti tiktais apačioj, o ne viršų. Padeda. Gerai? Taip. Paleidžiam. Žiūrėk, keli jų išsimetimai. Iš karto ieško angarės, gauna nugarinę užtvarėlę. Ir čia prasideda problemos. Visą laiką jį reikia išstuminėti. Bet jeigu mes leisim tokią poziciją jam pasiimti jau vieną koją baudos aikštelį, čia tikrai bus problemos ir prašysim ko gero tikrai, kad kiekvieną kartą būtų pražanga. Jokių lengvų taškų. Nes su metimu nelabai draugauja, reiškia pigių taškų atiduoti čia negalime. Važiuojam toliau. Toliau. Prie išsimetimo kartais sužaidžia į sparą. Bus lengvas chaosas. Pradinio sustojimo kaip ir nėra, iš karto pick and rollas. Ir vėl žiūris angariai, jeigu gerai iškysit iš priekio, kaip ir sakė Andrius. Atkreipkite dėmesį, viską, ką bando žaisti į galą, nėra pakeltos galvos, viskas fiziškumas, akis į apačią, kontaktas. Tai reikia šitoje vietoje labai daug apačioj kamuolių paėmė Debrecanas. Labai daug. Viską apačioj, tik tai driblingas, einu dvigubinti ir pasiėmė kamuolių. Ir reikės jau suvysti tai, kad šonus atsisukai veidų ir grūdį lauk. Veidų grūdį ties lauk, jau apšmaldos aikštelės, mažiau susirinks kamuolius, mažiausiai irgi maksavimą reikėtų. Bet jie, kad jie negali žengti po. Su video peržiūrom aš darbuojuosi jau ilgą laiką, visą šį sezoną nacionalinėje krepšinio lygoje varžybas tekdavo karpyti. Tai čia atvykus užduotis buvo ta pati. Kaip aš sakau, tas juodžiausias gal darbas, visi, kas trenerio darbą yra praėję, žino, kad kai komanda grįžta ir eina ilsėtis, tu tada tik pradedi dirbti. Tai akcentai buvo labai aiškus. Varžovų lyderiai aiškus, žinojom jų stipriasias pusės, žinojom silpnasias. Tai sukarpėm video, pasižiūrėjom kelis variantus, planą A, planą B, prieš varžovus, kurių čia čempionate tikrai visi prisibijojo. Last year, they were also participants of Youth Basketball Champions League. It was first time held in Bursa, Turkey. They met each other in the game day 3. It was a 69-60 victory for Team Vilnius. Ritas versus Tenerife. We'll see the next 40 minutes. Nepamirškite dėžės vaistų.
tikrai tokių stiprių individualiai žaidėjų Lietuvoje nėra daug, ypač tokiame lygiai, kokiame esame mes žaidę, tokių stiprių, tokio fiziškų žaidėjų. Jų pilnai sustabdyti tikrai nepavyko. Sakykime, ta pirminė idėja, kuo norėjom juos nustebinti, ne visai mums gavosi. Keitimasis gynybai, paskui perėjom prie to įprasto kito varianto. Pavyko mobilizuotis, pavyko išlikti varžybose su geru nusiteikimu, su gera energija ir padarėm tą svarbų žingsnį. Mantas turi neeilinį gebėjimą atlaikyti kontaktą, nepaisant savo labai nedidelio, sakykime, ūgio, nebūdamas pats stipriausias, bet geba tikrai koordinuoti labai gerai kūną, tokios savybės, kurias klausimas ir iš vis yra įmanoma išlavinti. Čia yra tokia gal duotybė. Kas buvo prieš tai, kokia buvo prieš tai gauta informacija, jinai su kaupu pasiteisino. Kiekvienos komandos svajonė turi tokį žaidėją. Pasižiūrėkit, kiek pas jį energijos, po kiekvieno įvykio, kaip jisai moka išreikšti ir išlieti savo energiją. Čia jo to savybė, nežinau, man atrodo, kad jis bus aukštos klasės žaidėjas. Tai važiuodamas turnyrą iš tikrųjų tikėjausi labai mažo vaidmens, nemeluosiu. Galvojau, kad išbėgsiu retai aikštelę, ten baudą kažką padaryti, bet atvykęs turnyrą jau po pirmų rungtynių supratau, kad treneris tikrai pasitikėjo manim. Ir pajaučiau tą pasitikėjimą nuo pirmų minučių, kad ragino mane imtis iniciatyvos. Tai labai daug davė ir gera būti komandoje, kai treneris rodo pasitikėjimą. Vienas žodis, su šitą komandą galim važiuoti toli! Ką veikiat, Gabri? Girdžiu puikiai. Užsivedė su Deniušu į sen. Davai, sėdam vieną koją sulenkta, kita ištiesta, ramiai po 10 kartų. Pakeliu, nuleidžiu. Pėdą į save, pakeliu, nuleidžiu. Įtempta, pėdą į save, kad nebūtų, va, ne makaroną kilnojam, gerai. Pėdą į save reiškia pirštą į save. 10, ramiai. Pakeliu, nuleidžiu. Kaip šiaip jaučiatės? Labai pavargę? Čia, nutrenkti jau, ne? 3 dienas jau praėjo. Į save pirštus tempiam. Tai turnyras specifiškas, tuo galbūt, kad ir skiriasi nuo reguliaraus sezono, kad diena iš dienos rungtynės, treniruotės kiekvieną dieną būna. Čia turime ir reguliarų poilsio grafiką, kas irgi yra gerai. Tai turėdavom mankštas koridorių, kad ir kaip tai atrodo kartais keista ar ne, bet kada neturim jokių sąlygų čia viešbutį kažkaip kitaip sportuoti, o mankštintis reikia, pratimus daryti reikia, tai
džiaugiamės, kad bent tam koridoriui sutelpam. Tai skirtumas turbūt esminis tas, kad mūsų tikslas yra kuo labiau atsistatyti, ar ne? Tai nedaryti kažkokių sunkių, varginančių pratimų, nedaryti fizinių pratimų, mes darome tempimo pratimus, statinius, keletą dinaminių. Prasijudinam, nes vėlgi žinome tą tempą, ar ne? Ryte treniruotė, vakare rungtynės, tai tas tempas diena iš dienos, žaidėjai pavargs, raumenys įsitempia, reikalingas tiek tas volavimas, tiek mobilumo pratimai, tiek tempimai. Tai iš esmės tai, ko nedarome sezono eigoje taip dažnai ir reguliariai diena iš dienos, tai čia tą galime puikiai pritaikyti, nes čia tas yra žymiai reikalingiau ir naudingiau. Pliusas, sakyčiau, yra, kad žaidėjai gyvena kartu, skiria labai daug laiko poilsiui, ar ne, kai yra laisvo laiko, ko turbūt mes negalėtume sukontroliuoti būnant Lietuvoje, net turnyro metu, mes nežinom, ką kiekvienas žaidėjas veikia tiek vakare, tiek iki rungtynių, tiek po rungtynių, tiek savaitgalį, kada yra jo laisvas laikas. Čia jie labai turi daug laisvo laiko ir jį skiria poilsiui. Žinoma, mes raginame išeiti pasivaikščioti, kad kūnas nestingtų, neustingtų, kad jie jaustųsi geriau. Ir mano nuomonė pats didžiausias pliusas tai yra gyvenimas turnyro metu viešbutyje, mityba, nes mes tada esam garantuoti, kad žaidėjai valgo gerą, kokybišką maistą, jie daug pasiema iš to, kas pagreitina atsistatymą. Vėlgi, namuose greičiausiai, kadangi jauni žaidėjai mūsų, jeigu kažkas jam nepagamins, nepadarys, tai turbūt pats nesugalvos pasikepti vištienos, įsivirti ryžių, dar pasimti šalia saloto, čia kadangi viskas paduota lėkštutė, dar papildomai skanus ir geras desertas, tai atsistatymas iš šitos pusės yra labai geras. Kita koja pakelta galinė. Pasisuku, užlaikau, grįžtu. Keičiu. Oi, oi, oi. Ladies and gentlemen, our first semi-final, Rytas Vilnius versus IGOKEA. They already met in the semi-final at that time in Bursa, Turkey. There was a 76-72 win for IGOKEA. Rytas Vilnius have the chance again get a revenge after suffering a loss last year in Bursa, Turkey. And only one of them got the ticket to the final. Pačioje pradžioje rungtynių pamatėm naują veidą pas juos komandoje. Pasirodė jų lyderis, kuris anais metais žaidė ir buvo tikrai svarbus žaidėjas, buvo pagrindinis taškų darytojas. Ir jis praeitose grupės rungtynėse net nebuvo išbėgęs į aikštelę, todėl šiek tiek buvo nerimo, stresiuko tokio lengvo. Labai jautėsi įtampa iš tikrųjų, nes žinojom, kad praeitų metų čempionai buvo IGOKEA ir jie jau žinojo tą pergalės jausmą, pergalės skonį čempionais, ką reiškia tapti ir ko reikia, kad tapti čempionais. Rungtynių pradžioje labai jautėsi mūsų jaudulys ir tas susikaustimas toksai. Komanda buvo tikrai fiziška, žaidė tą balkanišką krepšinį, mėgstanti įgnybti, pastumti, padaryti viską taip, kad iki pražangos ribos viskas vyktų. Susikoncentravom ant vieno žaidėjo, bet jisai mums kaip tyčia ir baudė. Tai šiek tiek kilo panika komandai, žinant jų charakterį bosnių, bet jie nežinojo mūsų charakterį, kokį rodo charakterį šį čempionatą mūsų jaunimas. Here we go, ladies and gentlemen, in half a minute. The second half starts. The last couple of minutes was better for the reigning champion, the IGOKEA, and as a result, they have a comfortable 14-point lead.
kojas, bet žaist! Nuskambėjus paskutiniam švilpukui, leidome emocijoms paimti viršų, padarėme labai sunkų darbą. Sugrįžom iš berods -19 taškų skirtumo ir tada jau priešininkai pradėjo jausti įtampą, susikaustė, o mes tada jau kaip vyrai žaidėm prieš vaikus. Teikiau užrodymai ir parodo, kad kai reikalai tampa rimti, tada pasirodo, kas yra vyrai, o kas vaikai. Tas jausmas, ta aistra viduje ir tu kai matai tą žaidėjų aistrą, kuri išsilieja per kraštus su jų visais tais gestais taip pat. Ir tai yra tiesiog kažkas wow, kur sunku kartais būna apsakyti iš tikrųjų. Tas sugebėjimas suprasti, kad ne aplink tave tai yra, o tai yra aplink komandą ir tai yra aplink tą bendrą tikslą. Ir kažkaip viskas labai greitai stojo į vietas. Labai taip banaliai beskambėtų, bet tikrai kaip šeima, vienas už kitą, kiekvienas džiaugiamės už kiekvieno sėkmę ir kartu žiūrime tą tikslą ir jautiesi visą laiką įvertintas, jautiesi komandos dalimi ir tą darbą darydamas iš tikrųjų kaifuoji. Pas mus komandai baudą išprovokuoja kažkas, visi užsidegė, rėkia, rankšluosčius sukinėja, po varžybų grįžtam kitą rytą, pusę komandos be balsų, visi, tas užsivedimas tiesiog dega pas mus, ten akis dega, visi stengiasi, bando. Manau, tai labai daug ką parodė. Tai asmeniškai aš net negalvojau, kad per tokį trumpą laiką tiek daug skirtingų žmonių, tiek daug skirtingų žaidėjų taip greit taps kaip vienas kumštis. Aš galvojau, kad tai gal įvyks prieš finalą, per savaitę, bet tas buvo iškart nuo pirmų dienų. Visi puikiai sutarė, visi yra kovingai nusiteikę ir ta emocinė būsena eis iki pat finalo. Mes dabar praėjom šio čempionato, nežinau, ugnį didžiulę. Dabar svarbiausias yra taškas tas, kad išėjus iš tos ugnies neatsipalaiduoti. Kad nebūtų jokio atsipalaidavimo, kad nebūtų savo kaip žaidėjų iškelimas į viršų, kad mes jau čia čempionai. Ne. Pirmiausia, mes turim nueiti į aikštelę, žinodami, kad mes žaidžiam už Vilniaus Rytą ir mes turim tą padaryti. Ir mes tą turim rytoj jau padaryti. Negali atlošti niekas. Ačiū. Ne, kas šitas? Čia yra vienas laiptelis iki pirmas vietas. Aš manau, išlaikyti tą pačią energiją, tą užsidegimą, tokia ugnė akisem, išeiti tiesiog griūt ant kamuolio. Kaip treneris Tarasevičius sako, turim nelaimėti šiandien pergalės, turim eiti ir muštis, tenais aikštelėj muštynės turi būti, tai tiesiog lūptis, baisiai reiks dėl kamuolių eiti ir aš manau, su finalą aš manau, po pirmų 2 kėlinių, jeigu mes atiduosim visą savo širdį, mes užbaigsim ramiai varžybas tikrai. Tai kalbant apie finalą, manau, nieko keisti nereikia. Kažko specialaus prieš rungtynės daryti tikrai nereikėtų. Nuėjom tokį ilgą kelią su komanda, darydami tos dalykus viso turnyro metu. Todėl ir turime tai išlaikyti, išlikti komandą, išeiti su puikia energija, palaikyti vienas kitą ir skristi į Vilnių su aukso medaliais.
kažko taktiškai keisti, tai nėra prasmės. Tai veikia, viskas einasi neblogai, pagrindinis dalykas turi būti koncentracija, pagrindinis dalykas turi būti vėlgi galvojimas ne apie save, galvojimas apie komandą. Jeigu man reikės, aš turiu pasiaukoti, padaryti gerą baudą, kaip sakau, išimti save galbūt iš varžybų, praleidus aikštelėje mažiau laiko, bet taip kaip ir pusfinalio metu, tiek ir dabar, netikiu, kad kažkas gali šitą komandą nugalėti. Plius 30. Ladies and gentlemen, the time has come. The final of the Youth Basketball Champions League is starting. Ir ką tu manytai, viskas paprastai, viskas paprastai, viskas paprastai, net tai viskas tvarkoj, mes pasikeitė net į kovoj, kas metas nukalvoj, štanga šiandien, štanga rytoj, į saldainių fabriką, į saldainių fabriką, į saldainių fabriką, į saldainių fabriką, aš skraidau ant kilimo, čia į gatvę pylimo, lipa ant nepylimo. Escucha esta canción conmigo.
Vaikinukai, o ką jums palinkėti? Ramybės. Nu, tai prisiminiau šiandieną, galvoju tą graikę ir sakau, žinai, kaip bažnyčiai linki visi ramybės. Ramybės noriu palinkėti, nes prisiminiau graikę, kaip ten vos išėjom iš salės. Jo. Juokauju, gal iki tiek ir nesinoriu, bet noriu matyti tą jūsų grupę plius minus tokią, kokią buvot graikai. Man gerai, man patinka, kad jūs esate tie bad boys, bet tai yra mano manimu vienas iš svarbiausių dalykų, kur jūs demonstruojate tokį charakterį, kovotojo charakterį, viens kitą palaikote, esat grupė. Tikrai mes galime daug ką nuveikti ir tie bad boysai tik tai, kad būtume inteligentiški bad boysai. Paguldėt ant žemės, ranką pakėlėt, tokiai sorry, žinai. Ir plius minus tokie, bet jokio žingsnio atgal. Įžanginė tokia kalba, būtent todėl, kad mes čia renkamės pirmą kartą 18, jau pradėsim ruoštis turnyrui ir kartelė iškelta pati aukščiausia. Neturiu jokių net abejonių, kad mes galim ir aš manau, kad turim apginti titulą ir tikrai esam pajėgus tą padaryti. Su nuotaika, gera emocija, pirmin. Vilniaus! Summer in the city, all the shorties sitting pretty in the weather, telling me they're getting hotter. Coming off a stage, her tuition fully paid, got on stand on business just to be a scholar. Gerai, labai, pasiprašai, šaunuolis. Kick and roll. Komanda man pakankamai jau gerai žinoma. Vis dėlto pagrindas tai mūsų senbuvių, tie, kurie dirbo su manim šį visą sezoną. Aš puikiai pažįstu vaikinukus ir žinau, ko iš jų laukti. Yra naujokų, su kuriais aš jau irgi pažįstamas. Tai nėra visiškai kažkoks surprizas. Šiandieną buvo du atvežtiniai, tai Bubnys iš Marijampolės ir Narutis iš Šiaulių. Tas jau dabar susilipdymas, kaip atrodys. Be abejo, tai yra sunku, tai vedinėjom, pažindinom su deriniais, polime. Tai tikrai dar daug reikalų. Sunku kažką dar čia sakyti, bet tikrai, kiek aš juos visus žinau, turėtų būti įdomu ir smagu su jais. Jeigu kalbėti apie vardus, tai ir Ignas Urbanas, Matas Denišas labai sustiprėjęs, Mantas Liutkevičius, Adas Pocius pridėjęs stipriai. Tai tie, kurie man tikrai jau gerai pažįstami, su kuriais aš dirbau visą sezoną, tai tikrai aš jais pasitikiu ir žinau, kaip juos naudoti, jų stipriasias pusės ir silpnasias. Tai man pačiam yra paprasčiau ir be abejo jie bus vedantys žaidėjai, kuriais galima remtis ir sunkiais momentais ir atitinkamai kuriuose situacijose. Vis tiek jau, metai praėjo ganėtinai daug, tai galėjau pasisemti patirties tiek ir NKL ir LKL, tai tiesiog subrendau labiau kaip žaidėjas, daug tikrai dirbau ties savimi ir ties savo kūnų įgūdžiais, viskom. Manau, pasikeitė tikrai daug, naujas treneris ir aš iš jo tikrai daug ko pasiėmiau. Tikrai daug ko manęs išmokė per tuos metus ir aš manau tikrai asmeniškai mano žaidime tikrai daug kas pasikeitė. Liečiant nuo gynybos iki puolimo, tas pats žaidimo skaitimas. Tai be abejo pasikeičiau ir kaip žaidėjas, ir kaip asmenybė. Vis tiek tas perėjimas į brandesnį amžių, suaugusių gyvenimą, aikštelės ribose. Tai tikriausiai bus tiesiog daugiau patirties įgavimas, greitesnis situacijų skaitimas ir to aukštesnio krepšinio lygio supratimo bandymas įsigyti kiekvienų rungtynių, kiekvienos treniruotės metu. Tai jo, sunkiau bus vis tiek apginti čempionų titulą, nes visi kitaip į tave žiūrės, negu žiūrėjo pernai metais, nes mes neturėjom jokios tos įtampos, kad turim laimėti. Šiais metais tokia didesnė įtampa. Važiuojam tenais kaip čempionai, visi tenais mus žino kaip čempionus. Praeitais metais turnyrą laimėjom stipriai, turėjom tik vienas varžybas, kur sunkiau buvo, bet mes vis tiek jas kapstėm, grįžom ir laimėjom. Aplinkiniai supranta, kad apetitas auga bevalgant. Į kiekvienas rungtynes dabar ten atvažiavę į turnyrą eisime su taikiniu ant galvos, kad visi stengsis nukarnuoti čempionus, bet manau turim susitelkti, susifokusuoti maksimaliai ir pasiimti savo taurę atgal namo.